Trijų vaikų mama, 43 metų Ugnė Radzevičienė, dar ne taip seniai svėrė daugiau nei 120 kg. Na, o šiandien moteris sveria 49 kg ir sako, kad šie pokyčiai pakeitė jos gyvenimą. Ugnė metė sėkmingą teisininkės karjerą, baigė dietetikos studijas ir pati pradėjo konsultuoti žmones mitybos klausimais. Niekur pasaulyje mes nerasime ir dar nėra išrastos tokios piliulės, kur išgėrus viskas mums labai susitvarkyti. Ir aš visada sakiau, kad jeigu yra labai stiprus noras nesirgti, mes galim labai daug. Mes galim daug daugiau, negu patys įsivaizduojam, kad galim. Kai aš suvokiu šitą realybę, kai aš į savo rankas prisimu atsakomybę, tada man belieka tik tai veikti. O kaip veikti? Veikti tai, kad aš susirandu specialistą, neužsiimu savigydą, neskaitau Google'iai, Delfi straipsnius, kaip numesti, kaip sukūsti, nesilaikau jokių dietų absoliučiai, nes kas yra dieta? Dieta mes kaip dietistai rekomenduojam, kada žmogus turi ūmių arba lėtinių ligų. Va tada mes rekomenduojame ir dietologai skiria dietas gydomasis. Mūsų užduotis yra sustatyti žmogui visą vertę, pilną vertę mitybą, paėmus individualiai jo anamnezę. Ugnė sako, kad daugiausia svorio priaugdavo nėštumų metu, o gimus vaikams svoris niekur neištirpdavo. Ir nors moteris turėjo mylinčią šeimą ir buvo susikūrusi finansinę gerovę, ji pripažįsta, kad laiminga nesijautė, nes buvo tarsi įkalinta savame kūne. Mano gyvenimo istorija yra labai susijusi su mano šiuo metu specialybė ir mano labai mylima veikla. Tai yra, kad aš esu empatiška kiekvienam savo klientui ir pacientui, todėl kad mano svoris buvo 130 kg, pagimdžius trečią vaikutį. Mano tyrimai buvo labai geri ir aš tarsi turėjau visas komforto sąlygas ir toliau gyventi su tokiu svoriu, ar ne? Sociumas mane priėmė tokią, kokią esu, rūbus galiu taip pat savo prisitaikyti, labai yra patogu, kada siuvėjai gali pasiūti bet kokiom formom ir mumis papuošti. Šiandien Ugnė drąsiai patarinėjo žmonėms ir sako, kad nieko nėra neįmanomo. Moteris greuna mitus ir apie tai, kad sveikas maistas yra neskanus. Šiais laikais yra labai patogus gyvenimas gyventi sveikai ir yra mitas, kad sveika mityba yra sausai patarkuotas kopūstas. Tikrai ne. Yra begalės saldumynų, aromatingų, kvapnių, skonio turtingumų ir kurie suteikia sveiką. Nereikia sėdėti ant dietos. Reikia tiesiog suprasti ir suvokti, išmokti skaityti kiekvieno produkto parduodamo etiketę. Ir jūs puikiai matote, ką jūs dėsite į lėkštę, o iš lėkštės dėsite į savo organizmą. Tai čia yra labai tiesus kelias. Ir sakykim, aš niekada nenorėsiu dėti nuodo, kuris žaloja mano organus ir sužalotą organą paskui nunešti pas gydytoją ir remontuoti. Tai būkim protingi, vėlgi aš grįžtu prie žmogaus sąmoningumo. Oskaro Minkovskio sveikatos centro direktorius, gydytojas endokrinologas, Lietuvos sveikatos mokslų universiteto endokrinologijos klinikos profesorius Jonas Čeponis atkreipė dėmesį, kad nors Lietuvoje yra puikių ir profesionalių specialistų, visgi žmonėms labai sunku išsivaduoti iš nutukimo pančių. Didžiausia bėda šiai dienai, kad nutukęs pacientas yra truputį niekieno pacientas. Kai kyla problemų ir jau didelių problemų ir sunerimsta šeimos gydytojas, jisai nusiunčia endokrinologui išsiaiškinti, ar yra kažkokių ar genetinių, ar epigenetinių priežasčių, ar galbūt kažkokių endokrininių ligų, kurios galėtų sąlygoti šitas problemas. Ir iš tiesų visi šitie aspektai yra svarbus ir kartais mes turime tų priežasčių, bet vis dėlto, kaip rodo vėlgi mūsų patirtis, tai yra keletas procentų viso labo. Absoliuti didžioji dauguma tai yra gyvensino sprendimai. Atliepiant į šį poreikį, Lietuvoje įsteigtas pirmasis specializuotas cukrinio diabeto centras, pavadintas Oskaro Minkovskio vardu, prie kurio idėjos ir misijos aktyviai dirba Lietuvos sveikatos mokslų universiteto specialistai bei privatus investuotojas. Puoselėjant universiteto misiją, centras suvienytos ne tik sveikatos priežiūros, bet ir mokslinės bei akademinės veiklos. Pacientams bus siūlomos individualios veiksmingos programos. Pasaulis jau seniai suprato, kad žmogaus sveikata tai dažnai paties
paties žmogaus netinkamos elgsenos pasekmė. Ir nutukimą visada lydi sunkios ligos. Viena jų – cukrinis diabetas. Pasak profesoriaus, būtent tie patys mechanizmai, kurie sąlygoja cukrinio diabeto išsivystymą, sąlygoja ir stambiųjų kraujagyslių pažaidą – infarktus bei insultus. Daugiau negu pusė moterų ir beveik pusė suaugusių vyrų Lietuvoje turi antsvorio arba yra nutukę. Ir iš tiesų tos problemos, kurios vystosi nutukimo metu, yra atsparumas insulinui, lėtinis uždegimas, visa tai sąlygoja gyvenimo eigoje būtent angliavandenio apykaitos sutrikimus, tai ką mes ir vadiname cukrinio diabeto ar ne rizikos veiksniais ir išsivystymu, tuo pačiu ir stambiųjų ir smulkiųjų kraujagyslių pažaidą, kurios ir vėliau sąlygos komplikacijas. Ir dėja mirtis. Specialistai pripažįsta, kad informacijos apie sveiką gyvenseną žmonės turi daug, nes domisi savo sveikata, žino kaip ir kiek reikėtų maitintis, koks yra tinkamas fizinis aktyvumas. Deja, dažniausiai šios tiesos lieka bevertėmis, nes nėra pritaikomos kasdienybėje. Mums neužtenka, kad žmogus išgirstų, netgi neužtenka, kad jis išmoktų. Mums reikia, kad jisai sugebėtų daryti ir tai pritaiktų vėliau kasdieną. Dėl tos priežasties mums reikia ne tik būti ta saulė iš viršaus, kuri pateikia kažkokią tą informaciją, bet tuo kolega, tuo partneriu, kuris eina šalia, parodo, kaip daryti, daro kartu, stebi, kaip pacientas daro, pataria, ką daryti geriau ir jeigu kyla kažkokių klausimų ar neiškumų, pasakyti, ką daryti, kaip spręsti tas iškylančias problemas kasdien. Ir jeigu mes pasižiūrėsime į rekomendacijas pasaulinės, visur yra įtraukti pacientą į veiklas ir užtikrinti tų smart, sąmoningų tikslų laikymas. Dabartinėje Lietuvos sveikatos sistemoje, tiek, kiek tie apribojimai mums leidžia, mes stengiamės suteikti informaciją, bet iš savo patirties žinome, kad ko gero atėjus pas gydytoją, tiek streso lygis, tiek galų gale tos informacijos srautas, jis išbalansuoja žmogų. Ir sakom, atsimena žmogus viso labo 5% informacijos, kas jam yra pasakoma. Pasak profesoriaus Jono Čeponio, šiandien medicinos pažanga yra didelė. Skiriant optimalų medikamentinį gydymą, galima tinkamai valdyti diabetu sergančių pacientų gliukozės kiekį kraujyje. O tai reiškia išsaugoti gyvenimą ir jo kokybę. Mes matome, kad sakoma, galima cukrinio diabeto reversija. Reversija tai reiškia, kad nevartojant vaistų, paciento glikemijos ir vėl gliukozės kiekio kraujyje rodiklis neviršyje tos cukrinio diabeto ribos. Tarsi normalizuojasi. Sakoma, kad iki 6 metų diabeto stažo mes galime atsukti atgal. Vėlgi tai yra vidutinis skaičius. Ar ne? Ir reikia suprasti, kad ligos eiga nelygi vienam pacientui ir kitam. Tai vėlgi tų skirtumų bus, bet viltis tikrai yra ta, kad mes galime, mes nedrįstame sakyti pagydyti diabetą. Bet mes galime sakyti, kad mes tikrai galim pagerinti jo kontrolę. O kai kuriais atvejais tikėtina, kad galbūt ir galima sustabdyti tą ligą ar atsukti laikrodį atgal ir netgi jis gali jausti ir gyventi visiškai normalų gyvenimą. Tačiau dažniausiai vien medikamentinio gydymo nepakanka, nes nepakeitus žmogaus gyvenimo įpročių, diabeto liga, kaip ir nutukimas, sugrįžta. Jungtinėse Amerikos valstijose vykdyti moksliniai tyrimai atskleidė, kad labai svarbu pasiekti ilgalaikių rezultatų, o tam reikalingas ne tik artimųjų palaikymas, bet ir specialistų stebėsena bei pastovus bendradarbiavimas su jais. Būtent tokia pagalba, kai iš esmės pakeičiamas žmogaus gyvenimo būdas ir teiks naujasis Oskaro Minkovskio cukrinio diabeto centras. Ko gero, didžiausia problema vis dėlto mūsų pacientams, žiūrint į ilgąjį laikotarpį, išlaikyti tą tiesią kryptį, ką mes iš jų girdime ir kaip ir mes kiekvienas, ko gero, ateina nauji metai, mes savo pažadame labai daug dalykų. Ir jeigu tikrai esam sukaupę daug valios, gal kokią savaitę arba dvi, mums pavyksta to sėkmingai laikytis. Ir vis dėlto tas testinis palaikymas yra tai, kas sunkiausia kasdienybėje. Bendravome ne tik su pacientu, bet ir su jo artimaisiais, padėdami suprasti to kiekvieno atrodytų banalaus ar smulkaus sprendimo kainą ir esmę, kodėl mums reikia to palaikymo, kodėl mums reikia žiūrėti į tuos atrodytus visiškai smulkius, visiškai neesminius sprendimus, kuriuos mes darom kiekvieną dieną. Pasirinkimas truputį daugiau judėti, truputį mažiau sėdėti, truputį sveikiau valgyti, truputį labiau atsipalaiduoti ir iš tiesų truputį labiau save saugoti ir mylėti.